draugai dabar visi kraunamės į autobusą ir išvykstam į sodybą, kad visi elgtųsi normaliai. Autobuse leidžiama tik dainuoti. Kad nieko nereikėtų išvaryti iš autobuso. Gerai. Mes jau išvykstam. Aš taip pavargau nuo tų merginų žaliomis uniformomis. Varlės, eikit likusios. Varlės, ar reikia specialaus pakvietimo? Merginos, eikite, jūs visas vėluojate. Mes ateinam. Keista, mes vėluojam dėl varlių, taip pat vėluojam dėl zuikių. Tai kodėl mes negalim jų čia stebėti? Zuikės visada vėluoja. Klausykit, futbolininkai, mažiau teksto. Kiškutės vėluoja dėl svarbios priežasties, tvarko treniruočių kambarį. O čia zuikės. Mes pasiruošę vykti į sodybą. Pasiimam gerą nuotaiką. Eime. Bet Diana, prašau, pakalbėkime. Timūrai, sakiau tau nusiraminti, ji nenori su tavimi kalbėtis. Povelniu, na šitas berniukas. Diana yra mano mergina ir ji kalbėsi su manimi, supratai, Diana? Timūrai, klausyk. Prašau, užteks, aš nesu tavo mergina. Važiuojam autobusu į sodybą. Prieik vėliau, gerai? Romeo, pamatysi, aš pasimsiu Dianą už miesčio name, ji man atleis. Žiūrėk, smalki, manau, tu per daug pasitikis savimi. Nei jūs, nei Timūras neturite šansų. Matote, kaip Diana susitvarkiusi. Labas, sodyba. Merginos, šis savaitgalis bus toks užimtas. Taip,